Atlantos miesto olimpiniame parke, miesto, kur vyko 1996 olimpinės ir parolimpinės žaidynės. Smagu, kad tam prisiminti yra įrengtas stacionarus monumentų slėnis, parkas, ir čia yra ir Lietuvos krepšinio rinktinė tąsyk laimėjusi bronzos medalius, ir jie yra įamžinti įkalus kiekvieno iš jų vardą ir pavardę. Taip pat yra paminklas visoms dalyvavusioms tautoms, ten vėliavėlės, tam tarpe ir Lietuvos vėliavėlė, ir štai už manęs trečiasis paminklas, tai paralimpinių žaidynių prizininkams, kuriuos tikriausiai Lietuvoje žinome gerokai mažiau. Tačiau jų čia pavardžių iškalta ne ką mažiau negu ant olimpinių žaidynių dalyvių, turiu omeny lietuviškas pavardes. Kviečiu pasižiūrėti. Galima matyti lietuvį Kęstutį Bartkėną. Saulius Leonavičius. Vytautas Girnius. Urbanas. Taip pat moterų lengvosios atletikos lietuvės Malda Baumgartė, Sigita Markevičinė, Aldona Grigaliūnienė, na dėja, netilpo pilnas vardas, vis tik tai daugelio šalių vardai trumpesni. Ir taip pat mūsų dziudo kovotojas Jonas Stoškus. Esu buvęs ne vienam buvusiam olimpiniam kaime ir miestelį, bet tikrai tai nėra labai dažna, kad kiekvienas sportininkas tai pagerbiamas, įskaitant ir paralimpiečius, užrašoma jo vardas ir pavardė ir išlieka ateities kartoms. Dabar štai jau artėja 20-metis olimpiadas. Ir tos pavardės vis dar primena sportininkus ir šalis.